Viešbutis Vilniaus senamiestyje City Gate ne vienam mūsų projekto dalyviui jau tapęs antraisiais namais. Štai kad ir klaipėdietei Tinai, kuri kiekvieną savaitę blaškosi tarp dviejų miestų. Laisvos dienos lagaminas mano neturi, jis visada užimtas. Tai su tuo lagaminu ir keliauju, ar tai su mikriuku, ar tai su automobiliu, ar tai autostopais. Visur mane galima sutikti keliaujant su lagaminu Vilnius Klaipėda. Pusiai savaitės apsigyventi sostinėje Tinai tenka po to, kai visai neseniai jo šokių partneris Tadas Rimgaila Klaipėdą iškeitė į Vilnių. Tad tam, kad ši pora galėtų draugė repetuoti, per savaitę jiems tenka kelyje sugaišti ne vieną valandą ir nuvažiuoti keli šimtus kilometrų. Važiuodamas į Klaipėdą, mintyse generuoji, ką čia galėtumėm dabar šokti, kokią muziką ir panašiai. Tai iš principo tas pirmadienis toks gaunasi Klaipėdai, kad susirandi muziką ir daugmaž idėją apgalvoji. Tada antradienį pasistatai rėmą ir aš išvažiuoju į Vilnių. Ir tada aš ką iš paskos susipakuoju ir važiuoju paskui tada. Ir tada mes čia susitinkam viešbutyje, tai tada tai darome čia. Jeigu turim galimybę nulėkti salę ir neužimta, tada tai darom salėje. Na, jeigu tai yra miesto kavinė, kur mažai žmonių darom, tai kavinėje. Mes tiesiog visur šokam ir repetuojam. Tad ne idėjų badas, ne fizinis krūvis, o geografinis atstumas yra didžiausias šios poros priešas. Tikrai dar projektui neįpusėjus, aš jau jaučiuosi tokia varlė keliauninkė, kad net baisu pagalvoti. Bet na, manau, kad verta.